Mėlyjeji, nors šiandien dėl savo darbinių įsipareigojimų esu kitur, fiziškai negaliu būti Seime, tačiau labai džiaugiuosi, kad ši paroda aplankė Lietuvos Respublikos Seimo rūmus ir ją galės pamatyti tikrai daug žmonių. Man atrodo, kad ypatingai svarbu, kad šiandieną mes mažintumėm atskirtį tarp žmonių turinčių skirtingą galią. Ir jūs savo pavyzdžių kaip tik ir padedate tai daryti. Tai yra ne tik meninė išraiška žmonių, kurie turi vienokią ar kitokią negalę. Tai yra ir tų žmonių, kurie stebi meno kūrinius, požiūrio keitimas, nuostatų keitimas. Tai, apie ką byloja meno kūriniai, atspindi neįgaliųjų teisių konvencijos principus. Ir man atrodo, kad kiekvienas toks kreipimasis į žmonės, jis mažina atotrukį tarp žmonių turinčių skirtingas galias. Aš labai su didelė šiluma prisimenu savo vizitą Marijampolėje. Labai prisimenu žmonės, ne tik tai jų degančias akis, bet ir šiltas širdis ir nuoširdžius pokalbius. Ir tikrai žinau, kad jums nuoširdžiai rūpi. Jums nuoširdžiai rūpi, kad Lietuvoje neliktų nepastebėtų žmonių, nepaisant to, kokias skirtingas galias tie žmonės turi. Ypatingai noriu padėkoti Tomui Kiveriui, Agnei Raistei Varpukevičiūtėms, Vakarei Bagdonaitei ir visiems, kurie prisidėjote prie šios parodos atsiradimo. Na, o mes su kolega Andrium Višniausku labai džiaugiamės galėdami būti šios parodos globėjais ir linkime, kad tuos darbus, tą grožį, tą laisvę pamatytų kuo daugiau žmonių. Pasistengsime sukviesti ją kuo daugiau visuomenės, kad pamatytų, stebėtų, na ir kad atskirtis tarp skirtingą galią turinčių žmonių mažėtų. Linkėjimai visiems.